Jėzau, taigi ją iki 56 metų tardė. Visai iki 56 metų tardė. Mes jos nematydavom po 6, tai yra po 3, po 4 dienas nematydavom. Nu, įsivesdavom. Ir kaimynai vadinami. Ai, stribai. Įsivesdavo Satkienė. Nu ir ką. Jinai tar sakydavo taip. Tardydavo rusas. Normaliai viskas būdavo. Tardydavo lietuvis arba žydas. Baisu. Baisu. Pareidavo tai. Su 30, tai nežinau, su 41 laipsnių temperatūros, o jau apie ką kitą. Jūsų tą pasakojimą nusifilmuoti ateičiai, kad žinotumėm, kas vyko, kas buvo. Galit faktinai, bet sakiau, kas buvo, to jau niekada nieks ir nebepakartos. Niekada. Įduok dėl, kad nebepakartotų. O Jėzau, nu tai dar nežinau, nu dabar tai galbūt ne. Bet jau kiek, truputį anksčiau, tai dieve, kiek galėjau kartot. O kelintų jūs metų gimimą esat? O, aš 40-tų. Uh-huh. Na va, 40-tų ir rugsėjo mėnesį. Nu, o šiaip tai ir karą praėjau ir tokia buvau. Nu ir ką daryti, o paskui jau ir prasidėjo. Nu va, čia va prieš paminklų dirbtuvės, ten buvo tas štabas jų vadinamasis, ten buvo didžiulis rūsys, labai didelis. Nu ir ten mano sesers klasės draugė, jinai pas močiutę aukštai gyveno. Nors tam buvo sakyta visiems uždengt langus ir niekam nieko, nu niekam nieko. Ir visiems buvo čia taip sakyta. Na ir matydavo, sako, atvesdavo jaunus vyrus, savo išvesdavo. Arba išnešdavo tikriausia gant. O ten buvo tik tai ką, darželiai, vat kokie, nu kiek ten gali būt. To lauko, aš nežinau, kiek ten gali būti lauko. Nu, kaip mano troba vadinama. Nu ir ką. Ir pakasdavo juos. Bet kas matydavo, kada pakasdavo? Kas... Dieve. Apasakoji kas nors, ar kaip? Tai mes eidavom, va, su broliu eidavom. Mum į tą mokyklą labai kažkaip gerai. Eidavom čia toks... Nu, tais palankėm tom. Nu ir labai, ir ką. Vieną kart matėm pirštus vienu. Nu, man tai buvo, nu brolis buvo jau vyresnis, nu aš nežinau. Nežinau, tai buvo baisu. Nu, paskui tai ką. Atidavė visiems. Kas tik tai norėjo, tik tai prašom, statykitės namus ir visi, taigi, jų aiškiai matė, kad yra ir, o Jėzus Marija, ir gatvę išlėjo ir viską, taigi aiškiai matė, kad yra. Tai dabar ten gatvė ir kažkokie pastatai ant tos vietos taip, yra. Taip, tuose vietose. O kažkur tai pastatė paminklą. Nu tai kur tenai? O jūs tą vietą parodyti galėtumėte ten kur daug maž? Ne, dabar jau tikrai. Dabar ne. Parodyti aš tik tai galiu jums pasakyti, va čia va iš tos tiesiai į viršų. O ten jau yra ką? Yra... Namai ir viskas. Bet mes matėm, ten ūkinis yra šitais už to ūkinios, ten irgi sens ūkins, ne? Ten ne ūkinis, ten yra tas rusys. Nu tas ai, rusys. Akmeninis rusys, ten, kur laikydavo šitos partizanus arba kitus žmonės. Aš žinau, paskui ten, kaip jau jie išsikėlė jau į miestą, tai ten išsikėlė
pradėjo dirbti vadinamasis, kaip čia dabar tas vadinas, promkombinats vadinas. Nu ir mano mamos irgi niekur nepriėmė, kadangi jinai buvo šaulių vadė. Niekur nepriėmė jos, tai jinai pažįstams buvo. Sako, aš vis tiek tave paskui jau priimsiu. Nu, aišku, labai sunkiai buvo ten. O ta moteris sakė, Dieve, negaliu būti, man vaidenas kažkas tikrai yra čia kažkas. Nu, aišku, kad tenai, nu, kažkas tai baisaus buvo, nu, kažkas tai baisaus. O šaulių vadė, sakot, kaip suprasti šaulių vadė, ne šaulių vads buvo ar šaulių vadė? Vyrai turėjo savo, moteris savo. Šaulės tai buvo moteris. Taip. Va. O kur jie, gal žinot, kol pasakojo, gal kokioje vietoje tie šauliai buvo? Kokioje vietoje jų būstinė buvo, ar dar kažkas, kur jie susitikinėdavo? Kurie, dabar man atrodo, kad jau ir tų namų ten Jėzus akmenės nebepažint. Mes kur stovėdavom prie duonos iš vakaro, tai žinokit, oi, senai nebėra ir, oi Dieve, nu sakiau, akmenės visiškai nepažint. Ir ten bet kurie susirinkdavo, aš nežinau, kurie ten susirinkdavo. Dar dabar vat vieną kažkur tai atradau, vieną šaulių vat vado, kaip tik vat mama yra ir ten jos. Labai didelė organizacija. Gal galėtumėt parodyti, mes bet projektą apie šaulius, mums labai svarbu, tradicijas. Tai aš kaip tik ieškojau tos. Ir kažkur tai tą turėjau. O visus kitus aš atidaviau. Buvo rašęs, čia yra vienybė, buvo rašęs, pagal pasakojom šitus modus. Rašiu. Tai ta vieta, žinau, aš turiu du įrašus, jeigu reikės nugalėsiu. A jos įrašus, užrašytus turiu? Jo, ten ne viena apie tai, bet ir apie tai, žinau. O šitais, kaip jūsų mamos vardas pavardė buvo? Julija Satkienė. Julija Satkienė buvo šaulių? Vadė. Vadė šaulių, ne akmenės. Taip. Prieš tai kažkas liktai dar, bet paskui jinai. O čia jau mūsų giminėje, mūsų jau tiesiog, bet kurių jau nieko nebėra. O jeigu dar grįžti prie to stribyno, kiek laiko daug mažie ten buvo įsikūrę, kiek mėnesių ar ten ilgiau? Ten ne, man atrodo, kad ten daug ilgiau, bet kad jie taip ir keliavo iš nu, stengiasi vat, iš vienos vietos į kitą ir taip pat ir keliavo. Nu, bet jie tai ir, nu, ten baisus daiktas. Čia kai dirbo, čia man atrodo, kad mėzino šito, tai dar nebuvo. O šiaip tai mėzinas, tai kaip padaryt, nu jisai buvo, vadinamasis majoras turbūt, jisai vežė visus mažeikių apskrities, vat ir mes. Ir visi vat į vežimai, kaip prasidėjo. Jisai mamos sesers vyras. O čia tai tikrai, kad nebuvo. O kas čia galėjo būti, aš nežinau šito. O mama gal pasakojo, kaip ten šauliem, tu moteriam kitom, tu jos persikė, išvežė? Nežinau, aš tik tai atsimenu, kad vat mes dar kapinėse buvom, tai... Atėjo tokia moteris, sako, o Jėza, mūsų, sako, vadė. Nebėra dabar, nebėra. Nu, taigi reikia manyti, kad aš jau dabar jau 81 kabinu. O jau ką norėti apie tos? Oi, ne, nebėra. O kad dabar gal kažką kaip karas prasidėjo, gal kažkaip tai, gal prisimenu, kaip kažką pasakojo, kaip karas, kaip rusai užėjo, gal jie priešinos čia... kad rusai užėjo, ar dar kažkaip nieko nėra pasakys mamą. Mama dėl savęs pergyveno. Labai pergyveno, ne? O Jėzau, taigi ją iki 56 metų tardė.
Iki 56 metų tardė. Mes jos nematydavom po 6, tai yra po 3, po 4 dienas nematydavom. Nu, įsivesdavom. Ir kaimynai vadinami. Ai, stribai. Įsivesdavom Satkienė. Nu ir ką. Jinai tar sakydavo taip. Tardydavo rusas. Normaliai viskas būdavo. Tardydavo lietuvis arba žydas. Baisu. Baisu. Pareidavo tai su 30, tai nežinau, su 41 laipsnių temperatūros, o jau apie ką kitą. Nu vieną kartą pasakoju, kad jie pakvietė, o ten sustojo mašina ir jau nepilna, dar nepilna ir laukė jos, ar ją išleis, ar neišleis. Tai jie ten ką, ten jie ten šnekėjus, mama sakė, nemokinsiu jos rusų kalbos, jinai vokiečių kalbą, jinai gerai mokės. Bet jinai ir tikrai nesimokė. Nu, bet kai būtume išvesti buvę, nu, nežinau, tiesiog baisu buvo. Bet nebūtų išvežti, nebūtų ištrimti. Sėdėjom kokią savaitę mes ant to, nu, jau šią naktį jūs mes veš, jau šią naktį mes. Nu, ir, o čia, žinot, kaip nebuvo tokio to. Paprasčiausia buvo tokia brauga vadinas. Ir buvo tokia dobė. Ir kaip tik važiuodavo visada, jie beždavo, tai ką, naktį. Ir sustoja mašina. Jau viskas, jau pas mumis. Nu ir viskas. Aš visada ant puodą užsimanydavau. Nu va, iš tos baimės. Nu, žiūrėkit, ir pravažiavo. Po to jinai rašė, mėsinai. Rašė. Dėkoju. Nu, tada vėl buvo piktumų su Kastyčiu. Nu, nebėriau ne vieno, mano pusbrolį. Oi, ne, mano tėvelis šito nedarė nieko. Mano tėvelis tik tai. O jūsų tėtas, kaip tėvas, kaip jis? Ne, nu tai čia mano pusbrolis. O tėvas tėvas kaip? O mano tėvas, tai ką? Gaila, kad jūs negyveno tokiais laikais, buvo da čia toks akmeniai. Rajono jautis jis vadinosi. Nu tai mano tėvas panašiai taip buvo. Mhm. Tai aš net nežinau. Aš net nežinau, kiek jis atentų ir vaikų, kur kas kas. Nieko nežinau. Nelabai sutarė mamos atėti. O, ne, jie turbūt 9 metus išgyveno. Ar 9, ar 10. Ir viskas. Ir dingo. Bet vis tiek geras jo, nežinau, kas ten buvo. Kad jis gavo į Marijampolę, bet matyti, aš nežinau, ar jis ten turėjo kažką, tai jau. Jinai, mama važiavo vokiečių laikais, viena pati sužinojusi, kur jisai yra. Nu, jinai važiavo ieškoti jo. Nu, kadangi vokiečiai nutraukdavo pirštinę, pamatydavo žiedas ant rankos ir niekada neliesdavo, niekada. O jinai kaip nuvažiavo, tai buvo tos įkurtuvės, nežinau, žydai. Jisai buvo dantų technikas, o jinai dantistė. Nu, bet su viskom gavo tėvas visą šitą palikimą. O jūs visą gyvenimą čia gyveno, šitame name? Nu taip gyveno, nu jisai buvo zootechnikas, vadinausi, nu vat. Tai jisai, nu ką, jis dar dabar kažkada, tai jo nuotraukos dar atradau jo kažkokią sugyvendinęs. Nes...
O ką da apie Šaulius, ką nors pasakoja apie Šaulius? Ne apie Šaulius, nu, apie Šaulius. Nu, kainai galėjai sakiau. Vis tiek vadė buvo, vis tiek, žinai, šiaip. Ai, baisu, aš tik sakiau vieną kartą, kai jinai grįžo, jinai slėpėsi Rugiuose prie savo, nu, kaip čia pasakyt, brolio savo namų tenai slėpėsi savaitę. Nu, ir jinai sakau, einu, aš kaip tik o ten mezinai toliau, jie ir gyveno va ten. Na, sako, einu į mezinų tą pirtelį ir pasikarsiu, nebegaliu. Ir tik jinai išėjo ir atvažiavo. Ah, visa kopa, nežinau, kiek ten jų ten buvo. Apsupo tos Rugius, bet jos nebuvo jau. Jinai tada grįžo čia ir toks gulbinas buvo. Och, sako, ta, iš karaidės. Ir sakė, vos ją nenušoviau. Tai jinai bėgo pas kaimynus ir drebėdama. Bet va, nežinau. Kaip... Išliko gyvo ir kada mirė jį? Pirmais. 2001. Oho. Tai gražaus amžiaus laiko. Taip. Ateidavo labai dažnai per šventės, ateidavo šauliai. Jinai, kaip čia pasakyti, šaulių, kaip čia dabar pasakyti, mirė nuo, kaip jis vadinasi, dabar aš negaliu pasakyti. Nu, paprasčiausia, ja, tik tai vat buvo toks šaulis, aš nežinau, dabar iš dabartinių tų vadinamų, ar dabar jis bėra gyvas ar ne. Nu, tai jai turėjo būti ir šitas, kaip tas... Man po insulto labai sunku kalbėti. Suprantu, viskas tvarkuoja, viskas gerai. Suprantam, jums labai įduomi informacija, iš tikrųjų. Ir tai ta, ką jie dabar pasiėmė, jis labai rinko šitos antspaudėlius, tuos vadinamosius. Medalius. Medalius, taigi, pasiėmė jisai. Nu, garbė šauliai jinai buvo, garbė šauliai, nu, ir jie lydėjo ją, bažnyčioj buvom, ją taip, nu, gražiai labai palaidojo, mama labai gražiai palaidojo, nu, tikrai su. Bet vat laidojo, tai buvo naujų metų išvakarė. Ir niekur nieko, va, ir taip tyliai ramiai visi dingo. Aš pasilikau vieną. Nu, va, tai ir viskas. Ir aš pasilikau vieną. Jūs buvot minėjusi, kad mama turėjo kažkokį apdovanojimą ir ginklą, kaip ten pasakojot? A, tu tai tada jinai turėjo ginklą, turėjo, kaip jau... Turėjo ir tada ir medalį turėjo, ir ginklą turėjo, bet kaip va, užėjo rusai. Jinai privalėjo atiduoti medalį, tai jinai paskolino, nu, per, nereikėjo atiduoti, jo tik tai ginklą reikėjo. Paprašė ir nuotraukas, ir perdavė savo sesers sūnui vyriausiam. O pasirodo, kad tas sūnus dirbo jam. Mezinui dirbo. Ir jo visa giminė. Gaila, aš nuotraukų, tos neturiu knygos. Į Mažeikius nebinuvažiuoju ir ten mano pusbrolio ta žmona turi jinai tą knygą. Bet iš jos niekaip negaliu išprašyti, kad duotų man paskaityti. Nu ir, bet sako, mano uošvis tai ne, tikrai tas, jos uošvis tai jau tikrai ne. Bet va, tas Mezinas, tas Levinas, paskui jo dėdės keli buvo.
Ir, vat, ir, o ten, kaip čia pasakyti, stoties gatvėje, dabar jau tas namas tik yra užkaltas, 2 aukštų namas, ir ten buvo toks, nu, kažkaip įtaisyta ten, nežinau, kad ten Petraitis toks slėpėsi. Ir jis viską girdėdavo, viską, viską. O ta Petraitinė, vargšytė, pas mano dėdė dirbo kaip tarnaitė. Tai sakydavo, tik pasakyk, pasakyk Sutkienė, kad tik tai jau, dieve, apie viską, apie viską. Tu nueisi į bažnyčią, ten, vat, kaip tik, vat, abu dalyvinai dirbo bažnyčioje, abu du gėdojo. Eidavo ir iš pažinties ir visko, nu tai eidavo. Ir viską nunešdavo, viskas. Saugumiečiams? Taip. Ir tas pasislėpęs viską girdėdavo, tas pasislėpęs. O tas viską girdėdavo. Tai ten slėptuvė buvo tam? Jo. Tai jis ten gyveno ir ten stribai už sienos? Taip, už sienos jisai, jo. Už sienos. Instruktuodavo tos agentus, smogikus. Kas ateidavo, viską sakydavo. O ten va tau jūsų mamos nuotrauka gal yra? Taip, mama per laidotuvės. Jinai man sakė, kad nebūtų kitos nuotraukos, tik būčiau, kad aš laidotų. Nu, tai va ten nėra. Kaip jį, kaip jauna, kaip buvo? Nu, kaip buvo. Kaip šaulė, kaip buvo, jo. Jie buvo, nu, tokios pilkšvos uniforma, pilkšva jų buvo. Baltos ir. Labai gerai, kad nuotraukai saugai, daugiau tokių su šauliais neturit jokių kažkokių. Žinot, buvo, bet aš atidaviau savo, vat, kaip tik, vat, tiem vyram. Kam? Nu, tiem vyram šauliam. Iš Akmeniškių? Nu, tai buvo, taip, jo. Bet va, jau ir šito Vaitkevičiaus nebėra, vat, buvo. Laikė, nu, kas čia dar buvo, aš su jais toliau viskas, kaip jie mamą palaidojom, daugiau jie pas mane nėra buvę, daugiau niekada. Niekada daugiau nėra buvę. Kur jie čia galėjo būti, aš tikrai nežinau. Na va. Bet tai daug tų šaulių buvo, moterų? Daug buvo, šaulių buvo daug. Daug buvo. Čia dar sulipinta buvo, nežinau kur. Čia kažkokia tai šventė matyti buvo. Na ir čia šiandien. Bet mamai saugojo tą nuotrauką, vis tiek čia tokių baisų, žinai, šiek laikyti. Nu. Išsaugojau. Bet vat kitas nuotraukas ir tą medalį, kaip vieną kartą ją išvedė tardyti, atrado pas tardytoją. Pas tardytoją viską atrado. Ir kada tada jinai suprato, kad Levinai yra. Yra. Jie dabar ten Kaštonų gatvėje gyvenančia, ne? Ai. Vienas ten gyvena. Kaštonų gatvėje. Kiti gyvena čia, nai gyvena. Nu, bet jau čia jau jie. O paskui jau jie įsitraukė į, nu, kaip čia pasakyti, į tokį. Tada dar jie, kaip čia pasakyti. Banditizmą. Jo, grinai banditizmą, nu grinai apvogdavo žmonės viską, nu tai jie paskui sėdėjo, vat ir tas Jonas sėdėjo, ir čia va sėdėjo, kiti vaikai, nu kas galėjo, tai vat, nu, o šiaip tai vat, vedė, ir tas Levinas, tai ir apsirengęs, ir kunigo drabužiais, ir visokiaus eidavo. Žmonės provokuoti. Ja. Į svarbiausia, kad žinodavo, kur kas ką. Ir dabar, bet jums labai, labai, labai gerai, Vilmantas Krištopaitis. Nu, bet ir mano, jis irgi man dėdė surado, va. Ir viską, ir apie jį, viską žino, apie Levinus, viską žino, viską, nu.
Aišku, buvo dar priklausomai. Gerai. Tęsim dabar mes tą vietą, pasižiūrėsim. Egidijus, žinai. Nu, daug maž, daug maž. Gerai, ačiū Jums sveikatos. Nėra už ką, bet vat žinot. Nu, jau labai mums įdomu.